Nu, dėl to solinio albumo tai yra nieko neaišku, nes aplamai yra ties albumai šiais laikais, kaip ir yra sustojusi tokia veikla, daugiau kaip vizitinė kortelė kažkokia. Iš tikrųjų įrašinėjau tos solinius gabalus turbūt todėl, kad yra šiek tiek buvo sustoję reikalai su grupe. Dabar soliniai reikalai kaip ir sustoja, nes vėl pradėjom dirbti normaliai prie savo gabalų sindikato. Nes aš tuo metu taip savotiškai jokiausi, sakau, kad grupė ten buvo panirusi labai stipriai, kokie jiem nebebuvo laiko galbūt tenai dirbti prie muzikos. Tai kas beliko įrašinėti, kaip sakant, vienam. Bet dabar vėl viskas grįžta savo vėžios. Aš rašau dar kaip tik rytoj įrašinėsiu solinę dainą, bet daugiau aš stengiuosi ne tiek, kad kažkoks kaip savo solinis albumas, o kad padirbėti su skirtingai žmonėm, pažiūrėti kaip kas daro. Ta prasme, man duoda muziką, aš įrašau vokalą ir palieku visą reikalą dainą kažkam tvarkyti. Nesigilinu, kas toliau. Dabar jau ten visą. Toks jų amžius yra kažkokių stabų nėra, bet nuo senų laikų, jeigu iš repo įmant, tai buvo Beastie Boys turbūt. Aš dabar galim sakyti, neklausom. Nors laukiu, naujas albumas turėjo lyg tik įsirodyti nesmai. O šiaip yra dar tokia grupė Sonic Youth, kuri groja alternatyvinę muziką, man labai patinka. Bet lygiai taip pat, bet jeigu įmant ten kažkokį repo hip-hopą, tai aišku, Ta Klan patinka, Talib Kweli patinka. Jeigu šiaip bendraja plasme labai siguros vienu metu patiko tokia grupė, bet čia ne repo šešiai. Šiaip klausau labai įvairią muziką. Tai daug kartų bandžiau mesti rūkyti gabalą ir aš ne irgi vien tik dėl tam, kad mesčiau rūkyti, nes visą laiką skubai rašysiu dainą. Va tada mesiu. Nu ne, ten paleisim per radijas ir tada mesiu. Arba sugrosim koncertą ir tada mesiu. Išleisim albumą, tada mesiu. Vienu žodžiu, paslapties negaliu atskleisti, nes pačiam dar nepavyko. Reikia svarių daug klausimų, kai tą gabalą įrašim svarius metai rūkyti. Tai džiaugiuosi vien tik dėl to. Anksčiau būdavo tokia liga, kad pamirždavau žodžius. O šiaip dabar yra dažniausiai nepamiršti, nebent būna, jeigu per daug išgėręs, kas dabar būna labai retai. Tada gali užmiršti, nes yra toksai dalykas, kad va, kai repuoji, jeigu turbūt visi, kas repuoja, tai žinojau kažkokį automatiškai įsijungia kažkoks automatas, repuoji ir staiga ar liežuvį įsikandi, ar vieną žodį pasakai ne taip ir išsimuši tada. Bet tai visą laiką galima kažkaip pabaigti, ar kažką, ar ten draugai padeda. Nežinau, nėra tokios baimės. Anksčiau būdavo, atsimenu, kad ateina tavo eilė repuoti ir staiga pradedi galvoti apie tai. Ir pamiršau tekstą. Jeigu šitas pamiršau tekstą atsiranda galvoje, tada jau nieko nebepadarysi, nebeprisiminsi. Nu, bet tai šiuo metu net nežinau. Jeigu būna, tai pasijuokiam kažkas ar kažką. Aš tau vienas kitam padedam, mes grupėje yra daugiau žmonių. Tai vis tiek vienas kito daugmaž partija žino. Anksčiau labai daug klausydavau kitų atlikėjų kažką, mokindavausi ir aš jų temų iškodavau. O dabar tai net nežinau, gal žinios per televiziją daugiausiai įkvėpia kūrybą. Nu ir kažkokios aktualijos gyvenimiškos, kažkas, kas man atrodo svarbu. Dažnai, aišku, tu susigalvoji temą ar kažką, masinės informavimo priemonių šiuo metu. Mes vis dar galvojam galbūt netgi gegužės pirmą išstoti su mūsų pankroko projektu. Tai būtų, nežinau, aš svaras, gal mama ne tenai ir padaryti kelis pankroko gabalus ir sugroti gatvės muzikos dienos. Pas mus yra toks projektas ir planas šiais metais. Turėjom praeitais metais visą tai daryti, bet aš išvažiavau į užsienį. Pakeliaut buvau, nusipirkęs bilietus ir nepadarė. Tai mes pasižadėjom šiais metais padaryti. Tai galbūt visą tai bus galima pamatyti. O šiaip, aišku, būtų įdomu susitikti kažkada su senais draugais ir pagroti senus gabalus kažkokius. Tai aš dabar nežinau, dabar, aišku, tų įgūdžių yra nelikę, bet niekada nesakyt, niekada. Ne, kasteto nesinešiuoju, niekada neturėjau. Pravardė kilo, net nesinu, kažkada pankroko laikais, toksai draugelis iš grupės Vatsenius tuo metu vėliau buvo Dr. Green grupė, Mindekas gitaristas kažkaip, nežinau. Susipažinom su juo savo kastytis. Būsi kastetas. Taip ir liko. Šiaip, aišku, visą laiką jau praėjo, daug metų praėjo ir pasikeičia pat žmogaus mąstymas. Tuo metu gal buvo kažkoks daugiau pykčio, daugiau radikalumo. O iš tikrųjų labiausiai kūrybą paveikė viešumas. Tuo metu, kai mes visą tai darėm, nu, vienas kitam, kad parodyti. Ir niekas to neįtakojo, net negalvojo, kad šitą gabalą kažkada išgirs ar tavo vaikai, ar tavo žmona, ar tavo tėvai, ar kažkas, nu, aplamai nefiguravo. Ir kai jau prasidėjo tas viešumas kažkoks ar viešai, susitik yra visuomenės spaudimas, savotiškas, bent jau smegenyse yra. Ir tai kažkiek, aišku, įtakojo.
Aš dėl to galbūt netgi atsakau savo tą solinį projektą, kažkokį pradėjau tokį, kad aš rašau daug gabalų, kaip senais laikais, kurių sumintim, kad aš jų niekam nerodysiu. Nu ir tada kažkaip galbūt lengviau gaunusi išsilaisvinti, nes nu, tavęs neįspraudžia į rėmus, tavęs nieko neįpareigoja. Ir jeigu nori, tenai gali rašyti gabalą apie tai, apie kitą. Gali tam galų gale keiktis, nesikeikti. Nu, šiaip iš principo ir dabar galim keiktis, bet vis tiek tu visą laiką jauti tokį visuomenės spaudimą. Būtent dėl to viešumo, kad vienai per kitai pažiūrės. Nors, aš sakau, didžiausias yra dalykas tas, kad per tą laiką mumise galbūt liko mažiau pykčio. To šiaip natūraliai žmogus auga ir kažką pasikeičia mąstymą. Tai reikia pažiūrėti svarą, turi du vaikus, žmoną, visą kitą ir... Ir yra, kaip sakant, Lietuvos pagrindinis reperis, vadinasi, kaip ir suderinau. Arba galų galės nublogį daugą galima pažiūrėti, man atrodo, jis daug vaikų turi ir labai įdomią veiklą užsidimę. Tai irgi yra gerai. Aš manau, kad reikia sėdėti, daryti, daug šūdo, kaip sakant, suvalgyti. Ir nedėti labai daug tų pastangų išgarsėto, daryti viską savo malonumui, tam, kad, nu, kad... Kad pajausti malumą, aš kažkada irgi radijoje laidovinu, jeigu man dabar sugrįžtų laikai 20 metų būtų, ar ten 18, tai aš net nežinau, kaip aš varyčiau, nes dabar vis tik yra tas darbas, šeima, visa kita, jau studijai laiko nebėra. O tada tai mažiau alaus galbūt gerti, daugiau palikti pinigų įrašam, ar tenai namie studiją pasidaryti draugus, susikvies, nežinau, galimybių šiuo metu yra labai daug, internetas, platinti, aišku, reikia galbūt ir knygų paskaityti, ir kažką atitinkamus draugus atsirinkti. Bet nu, reikia tiesiog dirbti, o žvaigždė, ne žvaigždė, tai ten nieko tai neduoda. Ar ten tave 10 kartų per teliką parodys, tai matosi, buvo ten tokiuria po žvaigždžių atsiradę, kad per teliką parodė, nu, vis tiek nieko tai neišvirto. Turiu minėti, kad niekas kitas žvaigždė nepadarys, jeigu žmogus pats iš savęs netaps. Nereikia jie tapti, geriau tapti gerų žmogumą ar kažkokią gerą epo gabalą padaryti, negu ten kažkokį tikslą turėti tapti žvaigždė. Nu, štai. Aš siūlau visiems, kaip sakant, paklausius interviu, visiems reperiam imti plūksną į rankas, rašyti tekstą ir tą patį vakarą eiti į studiją, įsirašinėti, nesvarbu, ar pas Brooklyn, ar pas Gunzeb, ar pas Varą. Ir daryti įrašą, nes kuo daugiau įrašų, tuo bus Lietuvoje įdomiau ir geriau. Ačiū.